čia tylu kaip ir pagrabą. Nėra klausimų. Alio, tai ko čia susirinkot? Jau visi gali. Galima. Laisi. Pauliau, visų pirma, sveikinimai su patikimu į finalo ketvirtą. Tos pirmos emocijos, tas pirmas džiaugsmas. Papasakok, kas dabar galvoji. Smagu, tikrai labai smagu ir tai yra istorija. Tikrai Žalgiris po daugelį metų pateko į Final Four. Ir tikrai džiaugiamės labai visi laimingi ir nežinau, smagu. Tu pats tiek metų esi Kauno Žalgirio ir dalis, regėjai ir pralaimėjimų ir pergalių. Ką tau pačiam reiškia toks? Ypatingai smagu iš tikrųjų su Žalgiriu pakliūti į Final Four, kaip praėjom. Mes daug kartų ir gero, ir blogo, ir buvo labai blogo, bet kas, kaip ir eilinį kartą sakau, ką daro klubas, ką daro treneriai per pasinius 3-4 metus yra fantastika ir rezultatai matosi jau dabar ir tiesiog yra nerealu, kad man iš vis kaip kuniečių, kaip žalgiriečiai su savo komanda pakliūti Final Four, kaip sakant, žaidžiau ir sulaukiau. Buvo daug kalbų, kad Olympiakos gali būti sužvėrėję per šias rungtynes, bet viskas nutiko atvirkščiai, jūs buvo sužvėrėję. Iš kur tas nusiteikimas, iš kur pasiėmė tų psichologinių jėgų prieš tokias lemiamas rungtynes? Nu, žinot, niekas nenorėjo važiuoti atgal į Atėnus, nes jie būtų žaidę namie, kelios papildomos poliso dienos galbūt pastatė jų kai kurios žaidėjus ant kojų. Ta prasme, norėjom visą seriją užbaigti čia ir prie savų fanų. Matėt, kokia arena šiandien buvo, dar varžybos neprasidėjo, jau buvo kurtintas triukšmas, tikrai ačiū jiem. Ir, nu, čia nereikia kažkokio specialaus nusikimo ar kažko, tai yra lemiamo sezono varžybos, buvo iki šiol, jau jas laimėjom, dabar bus kitos kažkokios lemiamas, bet tai buvo tos varžybos, kurias tiesiog laimėjo arba viskas. Ką pasako apie Žalgirį, tai kad Olympiakos bandė sugrįžti ketvirtajame kelinėje, bet pavyko atlaikyti tą jų lemiamą šturmą? Taip, jie bandė sugrįžti ir jie kabinos visas varžybas, nors skirtumas buvo ir 20 taškų, bet jie yra tokia komanda, kur žaidžia iki paskutinio švilpuko. Be abejo, buvo klaidų galbūt ketvirtam kelny, kur galėjom paprasčiau sužaisti ir būtume lengviau pabaigę tą pabaigą, bet tai yra Eurolyga, tai yra visos komandos lygios ir ta žaidimas į vieną ar kitą pusę labai sviruoja, bet smagu, kad žaidė tuo momentu, kad susitvarkė su nervais, susitvarkė su įtampa ir laimėjo varžybas. Tas nusiteikimas, Pauliau, ko gero šioms rungtynėms buvo labai svarbus, ar ne? Svarbus, viską lemia nusiteikimas, nes jau mes vieni kitus esame išnagrinėję kiaurai. Bet niekas nesitikėjo, kad pateksit į finalą ketvirtą, turbūt niekas nesitikė, kad galite laimėti Eurolygą, bet gal vis dėlto? Nu, nefantazuojam dar, taip toliai prieki dar yra daug laiko. Džiaugiamės patekę tenais, dabar ruošiamės kitam etapui. Olympiakos žaidėjom jau pabaigoje ir personalai nelaikė nervai, ar aikštėje nebuvo ten kažkokių replikų? Ne, nežinau, aišku, aš lemiamų metų nebuvo aikštelė, bet kas buvo, man atrodo, nu, žinot, jie galbūt tikėjosi šitą seriją laimėti lengviau, šis laimėti ją gal tikėjosi ir lengvesnių varžybų ir kaip viskas nesiklosė taip, kaip nori, tai natūralu, kad buvo ir nervų, ir pykčių, ir priekaištų kažkokių tai.